ką aš noriu pasakyti, galbūt Navalnas groja ant tų šovinistinių rusiškų jausmų, kad Krimna... Bet, o pats iš tikrųjų taip nemano, jo? Pats iš tikrųjų taip nemano. Galbūt taip yra. Bet į tokiu atveju... Supratai mintį. Jo, bet į tokiu atveju Navalnas tik patvirtina paprastą faktą, kad Putino režimas ir Rusijos visas agresyvumas savo kaimynų atžvilgių kyla ne iš Putino kleptokratijos, o iš pačios Rusijos tautos esmės. Žinai, ir man labai patiko, kaip pasakė vienas ukrainiečių žurnalistas, toksai Viktoras Regubovas, aš nežinau, turbūt Facebook'o skaitytojai turėtų jį galbūt atminti, kaip čia, kai prieš 6 metus, kai vyko ta agresija prieš Ukrainą, jisai buvo parašęs tokį tekstą apie piktuosius sukrus, kuris čia buvo kolektyvinio būdu išverstas į lietuvių kalbą ir buvo plačiai paplitęs mūsų Facebook'e. Mhm. Toksai jaunas vaikinas, tikrai liberalių pažiūrų, būtent jau tokių tikrų liberalių pažiūrų. Klasikinių, ne leftistinių. Ką, nu, biški leftizmo yra kaip ir priklauso, bet ant posūkių neužneša. Nu, gerai. Kariavęs fronte, karininkas, dabar žurnalistas, politinis veikėjas, tenai turi tokią partiją savo. Ta prasme, tai nėra, kaip sakoma, žmogus iš niekur. O, tai jisai labai gerą klausimą uždavė, ten, nes Ukrainoje irgi yra didžiulis skilimas, vieni už Navalną, iki tie, kad maždaug kas manot, kad čia Navalnas Kremliaus bokštų projektas, tai von iš mano Facebook'o, žinai, ir patys susiblokuokit. O kiti, žinai, šiaip pasinti, tai vat ir tas Trigubovas, žinai, rašo. Gerai, sako, dabar įsivaizduokim. Navalnas laimi rinkimus. Tampa Rusijos prezidentu, tenai susodina į postus saviškius. Rusija demokratija. Bet jis sako, o kas mum Ukraina iš to? Ką, demokratinė Rusija išves savo kariuomenį iš Krymo? Pagal idėją taip turėtų būti, jeigu jinai tikrai... Teoriškai. Teoriškai, taip. Bet praktiškai tai to nebus. Ne. Ir mes visi tą puikiai suprantam, taip. Kad Rusija per pastaruosius kelis šimtus metų buvo pati įvairiausia. Tai buvo caro patvaldystė,